Vienas bum. Kaip čia seniai išsuka? Gal traukiamės į šoną. Bum. Vienas jau guli. Bum. Бум, накрыто. Pilotažiniai polė tako. Tu turi jos tos lipnios polė. Ir polė tokį ir tą po du įvarį. Po kelis čia leisius. Visi iš karto. Visi? Jo. Ir kirs, kirs negailėk. Kol paskutinis lygs. Ai, tas sakė, žiauri. Žiaurus sportas. Nu, kol paskutinis lygs. Kas lygs, tas laimės. O. Tas savo siaubas. Čia savo lėktuvą sunku atrinkti skrieną. O, vėl laimėsiu tą vieną. Vienas atsineša. Šitą vėliavą nukirtė svetimą. Jau sunku valdyti turbūt jau. Ne, tai jos ta baigsis čia, jeigu taip jie prastai čia reikia. O, sekantis. Čia tavo taranavo? Nemėgsta operatoriai čia visai. Nekrenta nei vienas, kažkaip. Nesupratau, kur jis dingo, vienas turėjo nukris. Kaip čia taip? Va, pagaliau. Ir vienas. Pataikyt nėra šansų. Ne, jie yra, ten viskai kitokie, jie... Gerai duėjo. Opa. O, įda! Kyla, kyla. Dar. Gyvas, jis dar gyvas. Gyvas dar. Jau į namoj varo. Vos, ne vos. Jau sklando. O.
Čia tai... Ei. Ja.